Jėzaus Teresė Avilietė gyvenimas. Iš vokiečių kalbos vertė sesuo Marija Augustina Galdickaitė OSF. Pirmasis skyrius. Dievas šią sielą nuo pat kūdikystės skatina praktikuoti dorybės. Labai svarbu, kad patys tėvai praktikuotų dorybės. Pirma. Mano tėvai buvo dori, Dievo baimingi. Be to, Dievas man buvo suteikęs ypatingų dovanų ir malonių. Tad turėjau geras sąlygas dorai gyventi, jei tik pati nebūčiau buvusi tokia bloga. Mano tėvas ypač mėgo skaityti geras knygas. Jis turėjo keletą knygų ispanų kalba, kurios buvo skirtos ir vaikams. Kiek prisimenu, buvo 6 ar 7 metų, kai tos knygos palenkė mane į gerą. Be to, ir mūsų motina nuolat ragina melstis, garbinti mūsų mieliausią motiną ir kitus šventuosius. Žinojau, kad mano tėvai tikrai yra dori ir tas man labai padėjo. Mano tėvelis ypač mylėjo vargšus, užjautė ligonius bei tarnus. Niekam nepavyko prikalbinti jį laikyti vergę. Vergų likimas jį itin jaudino. Su mūsų namuose brolio laikoma vergė, jis taip maloniai elgėsi, tarsi jį būtų savas vaikas, sakydama, kaip jam liūdna ir skaudu, kad ji nėra laisva. Be to jis labai brangino tiesą. Niekada ir niekas negirdėjo jį keikintis ar apie kitus blogai kalbant. Buvo labai drausmingas, padorus, sąžiningas. Mano motina irgi turėjo daug dorybių. Ji buvo gerai išauklėta. Nors buvo nepaprastai graži, tačiau niekada tuo nesidžiuodavo. Mirė turėdama vos 33 metus. Tačiau rengdavosi labai paprastai, kaip senyva matrona. Visą savo gyvenimą ji daug kentėjo ir labai krikščioniškai mirė. Mes buvome 3 seserys ir 9 broliai. Dievo malonė, visi tik ne aš, savo darybėmis buvo panašus į tėvus, tačiau tėvas mane labiausiai mylėjo ir man rodos nebe pagrindo, kol nebuvau įžeidusi Dievo su skausmu. Dabar prisimenu, kokių gerų polinkių man Dievas suteikė ir kaip nemokėjau jų panaudoti savo išganimui. Mano broliai ir seserys visai netrukdė man tarnauti Dievui, nors visus, kaip ir jie, mane labai mylėjau. Tačiau beveik vienmetį su manimi broliai mylėjau labiau negu kitus. Mes kartu skaitėme šventųjų gyvenimus, kai mąstydavo apie šventąsias kankines, ypač apie jaunutės mergelės. Man atrodė, kad joms labai nedaug tai reikėjo pastangų, kad nueitų pas savo viešpatį Dievą. Ir aš karštai troškau panašios mirties. Tačiau ne tiek iš meilės Dievui, kiek iš troškimo greičiau pasiekti tą laimę, kuri laukia danguje, kaip buvo skaičiusi knygose. Todėl su broliuku
Tarėmės, kaip greičiau galėtume pasiekti tą tikslą. Nutarėme tapti elgetomis ir keliauti į Maurų šalį, kad ten mums nugirstų galvas. Tikiu, kad Viešpats būtų mums suteikęs pakankamai drąsos savo pasiryžimą įvykdyti, jei tik būtume radę galimybę išeiti iš namų. Didžiausia kliūtis buvo ta, kad dar turėjome tėvus. Taip pat labai stebėjomės, kai skaitėme, kad ir kančia, ir garbė po mirties yra amžina. Labai dažnai apie tai kalbėdavomės ir mėgdavome kartoti. Amžinai, amžinai, amžinai. Viešpačiui patiko, kad tuos žodžius dažnai kartodavom. Ir jis man dar kūdikystėje įspaudė tiesos kelio troškimą. Kai supratome, neįstengsi nukeliauti ten, kur galėtume dėl Dievo numirti, nutarėme tapti atsiskyrėliais. Sode, prie savo namų statėme atsiskyrėlių celės vieną ant kito, kraudami mažus akmenėlius. Tačiau mūsų statiniai to jau subirėdavo, taigi ir šis troškimas neišsipildė. Dar ir dabar man norisi melstis, kaip prisimenu, kaip anksti Viešpats suteikė tai, ką vėliau per savo kaltę praradau. Daviau kiek galima daugiau išmaldų, nors galimybės buvo labai menkos. Ieškodavo nuo šalios vietelės, kad galėčiau sukalbėti daugybę lūpų maldų. Ypač noriai kalbėdavo rožančio, kurį labai mėgo motina ir mūsų vaikams įkvėpė meilę tai maldai. Žaidama su mergaitėmis, ypač mielai statydavau vienuolynų ir pačios elgdavomis kaip vienuolės. Mano tada Viešpats man suteikė troškimą tapti vienuolę, nors ne tokį stiprų, kaip būti kankinę ar atsiskyrėlę. Štai dar ką atsimenu. Neturėjau net 12 metų, kai mirė mano motina. Kai suvokiau, ką praradau, nuliūdusi, nuėjau prie švenčiausios motinos paveikslo. Labai verkiau ir prašiau ją nuo šiol būti mano motina. Rodos meldžiausi vaikiškai, paprastai, tačiau akivaizdžiai patyriau kilniosios mergelės pagalbą. Kai su savo reikalais į ją kreipiausi, pagaliau ji vėl mane patraukė prie savęs. Dabar man skaudu prisiminti priežastis, dėl kurių neištiesėjau gerų troškimų. O mano Viešpatie, atrodo, tu buvai nutaręs būtinai išgelbėti mane. Te patinka tavo didybė tikrai tai įvykdyti. Bet kodėlgi tu, norėdamas suteikti man tiek malonių, kiek iš karto suteikiai, nepanori ne mano naudai, bet tavo garbei apsaugoti tą buveinę, kurią nuolat turėjai gyventi, kad ji nebūtų taip sutaršta. Man labai skaudu į tai atsakyti, nes žinau, kad čia aš viena esu kalta ir manau, jog tu negalėjai padaryti daugiau, negu padarėjai, kad nuo vaikystės būčiau išlikusi visiškai tavo. Taip pat negalėjau skųsti savo tėvais, nes juose tik gerą rūpestį mano išganimu te mačiau. O aš Viešpatie, paauglė, vos tik galėjau suprasti įgimtas, kaip buvo sakoma. Tavo man gausiai suteiktas dovanas. Pradėjau jomis piknaudžiauti, užuot dėkojusi, tau įžeisdavau tave. Dabar plačiau apie tai papasakosiu.